Sveiki visi, čia ir vėl aš, Žvys 50, ir noriu pasakyti, kad aš grįžtu į YouTube'ą. Tai, kadangi grįžtu į YouTube'ą, noriu pasakyti porą dalykų. Mano video stilius keisis, tas pat bus žvejyba, tik kad galit pamatyti retkarčiais ir žaidimų, nes, nu, aš vis tiek negaliu kiekvieną savaitę važiuoti žvejot. Tai retkarčiais jūs galit pamatyti ir žaidimų video, bet žaidimai irgi bus su žvejyba susiję, nes mano kanalas yra toks. Tai noriu pasakyti, kad man viskas gerai. Ir galiu pasakyti, kad tikėkitės video vieną į savaitę. Pasistengsiu kelt kiekvieną savaitę bent po vieną video. Ir jeigu nepavyks, atsiprašau iš anksto, bet pasistengsiu ir tikiuos patobulės mano video. Tai čia bus toks trumpesnis video, nes noriu tiesiog pasakyti, kad aš grįžtu į YouTube'ą. Atleiskit, kad porą mėnesių nekėliau ir noriu tiesiog atsiprašyti, nes norėjau tiesiog pertraukos biškį, nors ir nedaug keliu ir gal kvailingai skamba, bet tiesiog norėjau biškį jau tiesiog pabūt taip. Tai va, sakau, tikėkitės vieno video maždaug į savaitę ir ačiū, kad žiūrėjot, spauskit laiką ir susitiksim kitame epizode, iki.